Tai jo, čia galiu paraleisti pro rankas, žodžiu, aš esu Antanas. Aš atsisėsiu. Jeigu kam tyliai girdžiosi sakyti, bet viškai man čia savaitė problemos sveikata. Tai. Žodžiu, kas nori šito projekto pasiek, galit pažiūrėti, yra slekė šitas reikalas, keltas. Pati projekto pradžia, tai 2012 metai. Žodžiu, pati mintis, o, žiūrėk, netelpa biškai. Jau jūs nukerpa? Čia gerai rodo, projektorius biškai nukerpa. Nu, raidės, ne, vos, matai, M nukirpa. Čia tai viskas. Nieko, balsu perskaitys, jau kontravimo bus. Tai va, tai esmė kokia. Kilo mintis, kaip sakant, užsikrečiau gal nuo draugo. Jis ten visokiais kvadrokopteriais ir panašiai ten užsiminėjo, tai žodžiu, kaip ir kilo tokia mintis, padaryti kažkokį tai įrenginį, agro, sakysim, taip sakant, tematikos modelį, tai va, kilo mintis apie ekskavatorių, žodžiu. Na, mintis tokia, kad jisai būtų hidraulinis, valdomas, žodžiu, radio bangom. Tai buvo galvota ir nuspręsta, kad maždaug reikėtų mastelį 1:10 paimt. Tokie užsibrėžti tikslai buvo, kad pasistengti padaryti tokį gan detalų, kad jisai, mane šiaip tai sako, būtų ten vikšras, ten, žodžiu, kažkokia dėžė, kur slepės įrangą, ten ir panašiai, tai tiesiog, kad nepamiršt ir to, sakysim, detalumo, dizaino, pasistengti atkarto. Na ir prasidėjo įvairiausių ten dalykėlį ieškojimai, skaičiavimai, kaip sakant, kokio dydžio čia, kaip kas ką gamin daryti ir panašiai, tai aišku, prasidėjo nuo paieškų, tai tiesiog teko Libgerio oficialiam saitą susirasti tiesiog datą šitus apie įrenginį šitą ir žodžiu, pradėtų nuo tokių va dalykėlių, nuo modelistų įvairiausių, ten PDF-ų prisigūglinau, ten radau, prisisimčiau iš įvairiausių ten forumų ir panašiai, kur žmonės ant milimetrinio popieriaus piešė, daro iš kartono, iš tiesiog kažkokio ten vatmano storesnio popieriaus, ten klijuojamus tos modelius. Ir voilà, autokadą gavau. Žodžiu, nu ką, mes jį išskeilinom čia iki kokio reikia dydžio. Maždaug 1:10, taip jau skaičiavomės, kad būtų. Ir praktiškai dar šito neturėjau, bet jau iš štai šitų brėžinukų jau buvo pradėta daryti važiuoklį. Patys pirmieji praktiškai, ką tokia mintis buvo ir ką aš galėjau tuo metu daryti, tai tiesiog buvo Vokietijoje ištremtas tuo metu ten komandiruoti. Nelabai daug ką galėjau namie veikti, tai buvau įsidėjęs, atsimenu, vikšurus į komandiruotę persipresot. Žodžiu, nusiparkau ten gal 5 metrai grandinę, tiesiog OB8, ten tira 08B, ten standartinė turbūt kaip dviračio lenciūgas ten, ne, testai. Dviračio, nu tai ten, žodžiu, 8 man rodas, nu 8 liktai grandinė. Tai gal vos, tai žodžiu, tos grandinės nusipirkau ir čia kur matot, yra transporterinė tokia diržo, nu, pramoninė, žodžiu, naudoja pramoniai. Transporterių diržų, žodžiu, tokios auselės. Tai, žodžiu, jas visas pamėginau ten po truputį išpresuot, paskui vėl pernuoja supresuot atgal ir sukaišyti ant tokių ten kaip R-aidžių, tokių vėl atgal su, viskas sukaišyti, sujungti į vieną, va tokį vietą. Žodžiu, be kaišyti ten paaiškėjo, kad gal reikėtų kitas auselės perdaryti kitą pusę, tai paėmėjau paskui vėl išardžiau, vėl perdariau, tai ten, žodžiu, komandiruoti buvo laiko. Tai jo, tai buvo besitrankant po Vokietiją ten beveik metus laiko.
Žodžiu, pavyko Konrad parduotuviai, ten jie irgi tokia, kaip, nežinau, nu, ne lemona, bet šiaip tiesiog tokia elektronikos įvairiausių tokių device'ų, ten šiek tiek radio modelių galima rasti detalių ten pas juos, tai, tai pavyko užtaikyti tokių motorų, žodžiu, jie turi šį čia pavaras, čia motorų dalis, čia pavara, žodžiu, tai vienus motorus važiuokliai ėmiau, kur yra pavara 1:600, o kita, kur pačio atsukinės kabiną dalį, tai 1:30 yra. Visi nuolatinės srovės, žodžiu, tai tas, kur 1:600, tai 9 RPM duoda per minutę, o 1:30, 1:74 RPM. Tai va, tai sakyčiau, šitas yra, nu, lėtas, bet pakankamai galingas. Nu, kaip važiuokliai, teko bandyti, mes dar čia be viso to viršutinės dalies buvom ten gal 14 metais prikrovę trinkelių, žodžiu, kiemo ir ten varinėjom, priminat, gal sukinėjom ir, ir vikšrus ir taip, taip davėm, žodžiu, tai dar aišku nėra pačiai ten tokių prilaikančių, kad vikšras nenušoktų nuo, nuo rolikų, tai taip iškutį tos vikšrus bando numest, kai sukasi, tai matomai jį tempinėja vikšrą ir apkrauna variklį per daug gal. Tai dar reikėtų tos pamėginti prilaikančias dalis sudėti, bet praktiškai važiuoklė viskas, kas yra daryta, tai yra daryta tam tik tai, kad pamėginti motorų gali. Ar jų ten daugiau mažiau su protu užtenka ar neužtenka. Jeigu jų neužteks, tai dar esu ten suradęs dar ten gal tokio didžio variklių, žodžiu, ten iš 4 metrų, brats, kiek ten suka, kažkur žiūrėjau, bet ten dar geresni, tai jeigu jau šitie nepasiteisins, kai surinkinėsim tą modelį daugiau mažiau iki galo, tai tai manau, galima bus rimtesnius pakloti. Tai dar važiuoklė, jinai nėra labai tokia užbaiginėta stengti, nu, nes stengta ją užbaigti, o tiesiog yra su kabinta, sudėta tiesiog tiek, kad galima būtų dar reikalų esant perdaryti, jeigu matysis, kad nu, motorai yra per silpni, nes taip jau viską tiksliai apskaičiuot, nei aš ten sugebėjimų tiek turiu tam išskaičiuotam reikalui, nei manau, čia taip taigi ir paprastai padarytam tą reikalą. Tai, va, viskas yra tokia mėgėjiškam lygmeniu daroma, tai, tai va taip. Na ir va, tai čia besitrankant po tavo keitėje, pirminant gal buvo tarpų, kada buvau Lietuvoje, tai pas tą patį draugą, kuris užkrėtė to reikalų ten ir startavom su juo, tai pavyko pasinaudoti sensi stakliam pas jį. Tai čia va buvo išpjauti vat, korpusukai. Detalės šiokios tokios ir namų sąlygom buvo su primusu dujiniu ir su pliuso strypais virinta. Tai šiaip po keletos valandų jau šiaip į tą buvo galima atmušti, aišku, sudėtinga, reikia gero primuso, kad kažta būtų lietuma, nes taip su kokiu paprastu ten išsienuku, tai nieko gero. Tai su gerom dujom tai normaliai, sakyčiau, turėtų visai gautis. Tai tik tiek aišku, kad visus tos teorijos dėl kardos šito lapo dydžio ir ten kitos dalies didumo ir kaip šiluma išeidinėja iš tų detalių, tai iš kitų žodžių reikėjo pažaisti, kol atmušė ten ką labiau įkaitint, ką mažiau įkaitint, bet esmė tame, kad buvo ką paveikti. Tai va, tai čia reikinis upsas, tai va, tai yra skupsas, čia reikinis kompas, tai va, to kompo užmas, tai va, važiuoklės va, čia va, elementai, va, kur bus slėpiami, dar tai buvo padėliota ir pamastyta, kaip ten kas bus. Tai va, tai sekančiai čia buvo, kadangi jau autokadą turėjau ir po duškutį jau nuo jo galima buvo kopijuoti šį beifetam. Tiesiog buvo paimta stačiakampis, žodžiu, vamzdis aliuminis, ten berods, neatsimu, 1 mm senelės gal. Ir ant jo jau mėgintas, sakysim taip, tik tai iš 2D darytas brėžinys. Ir viskas galvota taip, kaip mes galim į 3 ašių staklės įmesti ir kažką su jom padaryti. Nes kiekvieną kartą darydamas brėžinį aš turėdau galvoti, nu, gerai, aš taip paversim, taip įdėsim, bet kiekvieną kartą atleidęs tą detalę, tu ją turi vėl taip pat įsidėti kažkaip, tai nusimta šis, kad tau jinai nepabėgtų vėl ant staklių susigaudyti. Nu, žodžiu, nėra taip, kad įmeti ten 4 ašių staklės, jos ten prasisuka iš visų pusių apdrožį išėmė gatavos daiktus. Nu, taip nėra. Tai ant 3 ašių staklių tokia bėda, kad, nu, tarkim, užmeti šitą pusę išpjovęs kilutes, ten išpjovę angas,
reikia kažką čia šone padaryti, jau viskas, jau turi pervest detalę, turi to perpjauti ir panašiai. Tai daug visokių reikalų. Daug ką reikėjo numatyti, aš nusibražau detalę, nuvažiuoju ant staklių, pažiūriu draugelį, sako, nu ką tu čia prisipišė, einam taisyti, pataisom kokią valandą atsisėdę, paskui padrožiam kelias valandas, žiūri, kad jau paryčiai važiuot namori. Žmona pikta, nu žodžiu. Tai va, taip. Sekančiai čia visokius va, nu tiesiog, kadangi čia tuščia vidurė detalė buvo, tai teko visokius va, indurus įdėti, skylės, guoliam įleisti, panašiai, čia žudutės, viskas pritaikyta tiesiog nuo pramonės šakų, kaip sakant, kas gaminama, uždėtas, sumesta, kiek įmanoma, aišku, tekinama, frizuojama, kad kuo mažiau tas taklės vys, nes labai imlu laikui ir nu, ne kiekvieną kartą ten gal visi taip laisvi, kaip norėtųsi. Tai va, tai buvo pradėta grandinės jau visas uždėdinėti, mėginti ir buvo spinkinėjama ir bando ruošiamas į bandytiam testam daryti. Kaip atrodė, čia ratukai pačioj. Va, paskui viršutiniai šitie rateliai. Nu, tai čia buvo duškut iššūkis šitus prisiberim, bet kaip iš rankos dar sakyčiau visai gerai. Čia pavyko atsimatuoti, susižiūrėti ir panašiai. Dar jie po šiai dienai nėra jie privirinti. Galvoju, ar jas privirinti, ar reiks mėgint gal prisukti, matysim. Vieną pusę jų tik pritvirtinta tiek, kad tas pat būtų galima. Tai iš išvaizdos atrodo tokia lyg ir neblogai. Iš pradžių atsimenu išpjojom, tai labai tokia nesimetriška atrodo, bet paskui kažkaip pabandėm žiūrėti visai gal gerai, kaip surinkom. Tai va. O toliau čia, aišku, tokios gan stambios dalys papuolė jau. Manau, čia prieš turbūt prieš didžiąją pertrauką mano to projekto, tai tiesiog irgi prisispyriau, sakau, reikia pasidaryti, tai susiradau, žodžiu, irgi vienavoju čia tokį vieną žmogelį, kuris susijęs su baldais, tokį daugiau mažiau su medžiu, tai nusivežėm ten lapą, vos ne kaip tas projektorius rodo, panašiai dydžio tokį, nuvežėm ant staklių, numetėm, tai išpjovė ten kabiną, strėlę, viskas supjovė, tai buvo detalių parsivežti reikėjo. Iš jo tai paskui sėdėjom ir, sakant, viską derinam. Tai kabina jau suvirinta, kaip matot, irgi su to pačiu pliusu. Ne kažkokiu tigu mėginta daryti. Minusai gal tokia, kad labai plonas metalas pasirinktas buvo 0.5 mm. Ir kai tau reikia virint, ką nors ten šiek bent minimaliai pasiveržti, visą laiką jis ten išplaukia, viskas. Tai yra tokių vietų, kur galbūt nereikėjo pasiploninti dėl lenkimo. Sakysim, ten, kas liečia virinant kažkokį, tai reikia prispaudėjo naudoti. Žiūrėk, šiek tiek biškit daugiau vos paveržį, jau ten tas prispaudėjo savo ženklą palikęs, viskas įvažiavęs su toliu, manu žodžiu, įkaista labai gerai susilanksta jis. Tai atrodo, stengias kuo minimaliau ten kaitinti ir nu, kuo gražiau padaryti, bet nu, ganėtinai sunku buvo, iš tikrųjų sukabino daug žaidžiau, kol pavyko kažką padaryti. Tai va, toliau. Kažkaip tai prisispyrio reikalas, galvoju, nu gerai, kabina yra strėlės jau ten prapjautos gabalais. Sakau, reikia gal kabinos tą padą pasidaryti ir sujungimą. Tai, žodžiu, visa idėja buvo tokia, kad reikia tada guolius sudaryti. Guolių buvo pirmo mintis gaminti, ta prasme, frezuoti tiesiog aliumo lakštą, išsipjauti guliavietę, daryti sluoksniuotą su veržodžiu ir kad ten guoliai važinėtų grevelį. Jau buvau net šigneros ar iš kažkur prisipirkęs ten maišo guoliukų, viską jau buvo mintis, kad jau ten dėsim dviem eilutėm, kad ten nebūtų slankimo, laisvumo, žodžiu, ten visą kitą, prakščiai kokią nori aukščio, tai pasitrai ten ir panašiai ten tų gabaritų. Ir paskui taip kažkaip sako, davai paieškom galvuolio, bet kai pradėjau ieškoti labai tokių matmenų, kokių norėjau, taip sunku rast, arba ten užsakomėjai visokie dalykai, arba visą kitą prisideda, o ten labai ieškoti, ten kažrotė, kas ten mašina, kokia ardu nuo sankabos, ten dar kažkas.
žodžiu, nebuvo nei noro, nei laiko, nu tai, žodžiu, buvo priimtas sprendimas, radom tokį, kiek išėjo maksimalesnį į projektą, sakykime, nesikandžiančią sumą, tokį telpantį guolį, tai, tai buvo paimtas guolis ir prie pritaikyti, žodžiu, taip sakant, laikyti tokį. Tai tas guolis, didžioji dalis, tai jo yra po apačiu tenais, net nelabai matosi gal. Visa kita yra šiek tiek iškišta ir dar galbūt netgi reiks uždėti kažkokį paaukštinimą, nes pamiršau dar turbūt priskaičiuoti ant vikšrų, kad šiek tiek eis plokštelės dar uždėti, tos plokštelės turbūt kips. Tai va, tai reikės gal kokią šaibytę išsitaikinti, uždėti. Tai va. Toliau prie viso to, aišku, reikia pagalvoti apie tai, kaip bus perduodama elektra į apačiai stovančius variklius. Ir buvo pagaminta toks, sakykime, kaip čia pavadinti, judanti jungtis. Taip, čia, čia iš medžiaga kaprolonas, apačioj guoliukas, viršui guoliukas, čia tarpė tokia plasmus, nu, iš to kaprolono ašelė. Čia toks iš esmės kaip, kaip vinis padas ir viršų skritelis. Ant jo primauta grevelis dar paliktas vidury, ant jo mauta guolis spaceris, tada varinis žiedas, vėl spaceris, nu, va taip pridėta. Čia buvo paskui sugrėžiota, vidurį eina dabar laidai ten į apačią, o iš šono dabar yra ten montuota tokie kontakčiukai iš varinio, čia varinio, turbūt ten skardelė kažkokia panaudoja. Ir sulenkti tokia padaryti, žodžiu, dabar jie kontaktuoja, iš kitą išlyčių, kaip ir bandžiau su testeriu, sukasi gerai, bandžiau variklius paleisti ir taip važiuoja, tai, tai va, paskui čia iš katėjo laiko tarpas, kada turėjau daugiau laiko žiemą, tai sulankščiau strėlės pasadus tos, varžtai susikabinau laikinai ties šitam, kaip čia pavadin dabar, tam taškais, kuri, kuriuose bus mokliai, čia iš konto vyris, kaip sako, ant kurio kabinsis šitą strėlę. Tos fasadus susidėjau, šiaip fasadai daugiau mažiau atitiko, fasadus, aišku, teko ten gerokai pasiteršti, pasiskaičiuoti, pagalvoti, kaip ten kas bus, kadangi jie, sakysim, šoniniai, tai jie išsiplečia, ten ne tai, kad tu žiūri detalę, tai jinai dar ten pasilenkia, tai automatiškai ten pailgėja ir panašiai, tai, tai visokių tokių paskui čia dar buvo šoninė tokia detalė, tai labai įdomu jie išskaičiuoti, aiškai, bet be 3D beveik neišeina, aš ant 3D nemokau, tai teko 2D tenkinti. Tai kiek išėjo, tiek nukopijau, paskui ten prišveičiau. Nes taip tai jau ten visai būtų. Dar reiktų kažko prašyti, kas užsiema rinčiau, nes kai turi tik fasadinius iš šonus, žodžiu, brėžinio, tai tam paskui tą išgaudyti vėl tam reikalų. Tai va, tai buvo tokios surinktas detalės, pasižiūrėta, kaip viskas atrodo, virint aš jų nevirinau dar tuo metu, nes paskui, kaip sakant, žinot, pastovi dar kažkas, tai atsiranda kitokių minčių, patarimų ir panašiai, tai eigoj būna ir tų pakitimų. Tai va, tai kol kas buvo tuo metu tiek palikti. Čia vienas iš, iš upgrade'ų parėjo, paskui iš nerudėjančio plieno išpjautas dantratis buvo. Dantratis buvo su varančiaja pasiskaičiuota pagal žvaigždutę, ką vadinama, dantratuką, ir pagal variklį. Skaičiuota, skaičiavom per kiek laiko norima pasukti kokį posūkį. Tai buvo skaičiuota, berods, man rodos, 180 laipsnių, per kokį laiko tarpą mes norim, kad pasisuktų ekskavatorius. Tai pagal tai suskaičiavom, darė ten toks studenčiokas man tą reikalą, kainavo gal 20 litų, tai, tai va, dėkui jam, iš Šiaulių berods buvo. Tai jisai man paskaičiavo tą visą, kiek čia dantratukų reikia ir aš gavau už jo diksėtą. Ką aš paskui sėkmingai nusinčiau su plazma pjovę, bet nu, ne itin gerai padaryta, nežinau. Jeigu matysiu, kad čia probleminė vieta, gal reikės tada kažkokį perdėtis. Tai va. Dar yra niuansėlio, aišku, su visais šitais savo varžtais, kurie yra vieni iš apačios veržti, kiti iš viršaus ir panašiai. Tai
gali būti, kaip jau bus, sakysim, taip jau daugiau mažiau į galą surinkinėjimas, nes vis tiek čia dar išrinkinėjimo ir perrinkinėjimo bus. Tai galimai dar tų varžtų, kaip sakant, įsukimai, priveržimai ir panašiai gali būti daromi tiesiog išsprendžiama sukama iš apačios, čia gal užsiregiama, kad apačioj ten veržlių mažiau būtų ir kitų niansų, kad būtų paprasčiau šardoma, sakysim, remonto atveju ar kažkokio ten, kokio reikalo, kada prisardyti, nes dabar, sakysim, kažką reikia labiau užsardyti, padaryti, tai, tai būna taip, kad reikia du trečdalius nardyti kažko, kad tai prie kažko atsuk, kad kažką paris pasiektam, pakeisti ar padaryti, ar kažkokio tai tokiu. Ja, nu taip kaip kokia klasės Mercedes'a, kad reikia teisyti, žinai, pusę salono nardai, kad prie ten. Tai, va, tai yra tokių niuansėlių žodžių, bet dirbadamas pamatai paskui, kad lemba žiūri čia ir laikiklius reikmėjim, dar kažką nuėjim, nepagalvoju, kam čia reikia paskui. Tai va, tai lakštas buvo tiesiog iš, dabar bandau prisiminti, iš kur aš čia parikysiu. Žodžiu, lakštas yra daugiau mažiau jau pritaikytas pagal skeilą, kažkiek jo ten pločio, man rodos, kaip sakė, kad atsimenu, tai pavyko rasti nebrangį mani, tai buvo tiesiog ant autokado pritaikyta, išpjautas šita vieta, sumestos skilutės, čia gal 3 mm laikikliom strėlės, čia buliavietės, čia motoriukas posūkį daryti, skylė padaryta visai laidam, ta prasme, ją apačiavės dar, nes nebuvo tiksliai sumastyta, bet paskui buvo mintis apie tą judančią jungtį, tai skilutės paruoštas. Tai jis toks buvo plius minus paruoštas, bet jis nėra darbe, bet gal, galbūt dar kažko reikės, aišku, jam uždaryti. Tai va. Nu ir ką, čia neiš gedro dangaus, bet pertraukė tokia buvo, ne kavos, keli metai. Padulėjo daiktas biški lentynoj, tai sakant, visko būna gyvenime, tai teko atidėti šoną. Tai va, jisai pastovėjo kažkaip tais porėjo laiko tarpas užgraužė sąžinę, atsirado vaikas, žinai, tai šitą tai išsikraustyti teko iš kambario, kuriame konstravau tada, ir persikraustyti į garažą, kurį tuo metu dar tik stačiau, aišku, dabar jau į pabaigą jau galima jau kažką daryti nuėjus. Tai va, tai praktiškai čia yra šių metų darbai, visai švieži, yra iš storų lakštų, 15 mm išpjautos dalys. Čia tiesiog, kadangi reikalingas buvo tokia didelė detalė iš to storo plieno, aliumo, tai tiesiog darėm gabalais. Paskui buvo mintis tokia, kad tiesiog pravirinam juostelėm. Tai viena kliurka buvo tokia palikta, kad apačioje buvo to juostelio virinimo, tai kai reikėjo skylę pjauti, mes ją nugrėžėm. Žodžiu, tai, nu, to paskui ten pataisyti teko. Tai va, tai variklis turi, va, tokį dar pakelimą. Šiek tiek šitoj detalė čia įsileisit, nesimato. Prisuktas iš apačios, sakysim, prie jo dabar prieit kaip ir irgi neįmanoma praktiškai, kol nenuim iš tos dalies. Arba bent jau net iki viso pado, tai va, kažką reikia pagalvoti dar perdaryti. Tai va, tai čia va, žaliavos yra paslėpimui, nes ten kas modelį žiūrėjo, tai yra ten toks, tas variklis kaip ir paslėptas ir jis kaip ir hidraulinis gali yra. Tai ten tokia reiks paslėpimo, tokia kipurėlė čia jums konstruoti, reikia padaryti, tai va, tai yra tokia darai žodžiu, iškutį į priekį va, viską, kai nors sugalvojame. Na ir toliau čia buvo iš seniau pastebėjimų, kad šiek tiek strėlė atrodo neproporcingai. Strėlė buvo pasirinkta, gal irgi per daug maksimalistinių užsibrėžimai buvo pradžiai, buvo trys tipai tų strėlių. Buvo šitas, kur matosi, pats ilgiausias. Buvo dar gal maždaug vat, buvant tiek trumpesnis ir trumpiausias. Kažkaip nežinau, gal tuo metu, kaip planavau, žodžiu, maksimalizmas buvo apėmęs kažkoks, tai ilgiausiai planavau, bet paskui pagalvojau dar
apie tai, kad reikės užtikrinti stabilumą, kad tas strėlė nesusisuktų ir visą kitą, tai mintis buvo ar trumpiausia, arba tą biškutį tai gali ilgesnį daryti. Tai paskui gal ai, tiek to darom trumpesnį, užteks šito pasižaidimo, kaip sakant. Tai, tai, va, tai buvo mintis tokia, kad žodžiu, patrumpinam. Tai pasidariau čia viens prie vieno iš autokado išsispausdinau strėlę, susikleivau tokio, kaip sakyt, trafaretą apsibrėžiau. Ir čia biškutį va, patrumpinam šiek tiek. Va, čia dar ta jungtis lanksti, va, kuriuo pačioj sukasi. Prijungta prie variklių ir galima buvo pasižaisti apie stočią. Bandžiau, kaip jinai veikia, nes buvo jungęs maitinimą ir tiesiog sukinėdamas visą korpusą žiūrėjau, ar, ar ne, nesustoja kažtai. Nes aktualu, ar pastovė eina srovė, ar būna kokiu nors nesklandumus jie, bet pavyko lyg ir neblogai tam padaryti. Tai va, tai dabar sekančiai, ką dabar šviežiausiai darau, tai užsiemė su strėlė. Vyrint, kas tu čia mane truputėlį paprotino, tai šiek tiek čia mėsos įdėjau dabar. Manęs matočiau, bet žodžiu, visi šitie dalykai, vat, kur yra lankstyti, tai kiek čia praleista laiko, kol sugaudyta, nes pradeda lengva, yra vietelės specialiai, nuo kurių matuotas tos dalys. Prasmenė, ar išpjauti tam 3 metrai detalę, kur tiesiog aplink ir viskas lyg ir atrodo gerai būtų, bet kai pradedi tai lengva, matai viskas taip gražiai nesilenkia, panašiai dar virinant, dar žiek pajuda kažkas, tai, tai nėra idealiai čia, pavyzdžiui, dabar jau yra pavirinta truputėlį, tai šiek tiek viršuje yra šioks toks skirtumas, bet nedidelis, gal kokį milimetrą gerą. Šitas kampas ar šitas kuris aukštesnis yra negu, negu taip. Žodžiu, čia gali tu, kiek nori, tu prispaustukų pridėti, vis tiek ten iš čia viskas nuvažiuoja, nes viskas į konus eina, tai tais varžtais dabar esu tiesiog ploti prifiksavęs, kad nepabėgtų. Ir po truputėlį judam tolyn, dabar kaip ir minėjau, ten šiek tiek dėl noris to detalumo, tai strėlė yra dabar pavirinta taip, kad ši čia siūlė yra lygi ir nuo šitos vietos iki šitos vietos atsiranda šioks toks kraštelis ant strėlės. Tai vat, bus iššūkis jį toliau išlaikyti per visą strėlę. Tam lygi šitos vietos, nes šitoje vietoje ten bus dėsis tokia detalė iš išplatėjimo dėl, dėl to, kad stipriai laikytų vat, grinai tą mažąją strėlę. Tai čia dar, kad dėsis, sakysim, taip, nu, papildomai mėsos bus, kad stipriau laikytų tiesiog, nes tenais gausis labai plono toje vietoje, tai išsiplatins ir gausis biškai stipriau. Tai yra, tai prilaikys tą vietą ir tas kantelis ten kaip turėtų pasibaigti. Tai va, tai va, dar vienas va iššūkis, va ta detalė, kur rodžiu, tai buvo turint autokado, atrodo, turi ir šitą fasadą, ir vat, šoninį fasadą. Ir reikėjo išpiešti vat, kažkaip tai pasidaryti detalę. Tu žinai, atrodo, aukštis gali sėdėdamas va, prie kompiuterio matuoti ir visą kitą taip toliau, bet nu, idealiai neina padaryti. Tai tiesiog pasidariau tokiam popieriaus atsispausdinęs, išsikirpau. Sėdėjau, pasižiūrėjau, kas kur netelpa ir panašiai, tai teko paskui šiek tiek suranką ten pataisyti ir paskui plus minus jau pagal tą pasigaminau tokią dalį, kokią daugiau mažiau reikėjo. Tai va. Kas dar liko iš to viso, ką aš čia pridariau, tai dabar pagrinde tai yra su strėlėm, su korpusu dar, kas liečia, va, taip sakant, kūną. Didelį dar iššūkį kelią vat, hidrauliką, kurią pradėjau po truputėlį, dar ten cilindrus dar tik braižytis, kaip maždaug ten reikia tekinti, ta žodžiu tekintoje. Ar pat visim sumatysiu dar kaip su visais reikalais elektronika ir derinimas. Tai turiu nusipirkęs Turnidžių firmos 9X radiją, ten susistuvų rimtuvų, 9 kanalų, ką aš ten numatęs,
Žodžiu, ten jis yra daugiau, aišku, kaip ir visi RC ten pasaulyje, daiktai yra daugiau mažiau populiaru laiveliai, lėktuvėliai, ten, žodžiu, ir mašinėlės. Tai vat, kas liečia va tokius va, agro įrenginius, tai arba perkas jau labai ten endinius pultelius, kur ten, žodžiu, jau viskas, kas įmanoma įrenginėjęs, ten kokio gautnerio, arba nusiperki ten už keliasdešimt eurų ten kokio termidžio, kaip pavyzdys, ir galima ten šiek tiek perdaryti. Esu radęs, žodžiu, ten tokio vokiečio tokį haką, kaip ant to termidžio eina iš ten tam tikrų mygtukų perdaryti į tiksliau, ten yra šitas yra rezistorius stovi, tai rezistorius išmeti lauk, statai jungiklius on-off-on su fiksacija, jiem didi ten, žodžiu, po vienodą varžą iš abiejų pusių ir įstatai atgal vietoj to rezistoriaus buvusią reguliuojamą. Dar reikia, aišku, perrašyti softą tajam pultui ir tada mėgint suderinti ant pakonfiginą. Šnekėjau su modelistais, tai sakė, perrašys to softą, sakė, sėdės YouTube ir mokinsės, kaip reikia tą radiją konfiginti. Nu, ok, sakiau, pažiūrėsim, kaip tam bus. Tai dar tokia va laukia tavo padėjo softą perpust, žodžiu, paskui tavo konfigursim, kur sakė, gerokai sudėtingiau negu originalas. Tai, žodžiu, tai va, yra tokių niuansėlių. Derinimas, aišku, paskui norėsis padaryti visokius soft startus, kad, ta prasme, lengvai startuotų, lengvai, nebūtų tokio, žinot, varikliukų ten daužimo, kad ne taip dėvėtųsi labai visos hidraulikos. Sakysim, ten reikės siurbliuką kažkokį, tai per suorganizuoti, mąstyti, kaip čia bus. Reikės ten aiškintis dar kaip tą hidrauliką, suksis ir panašiai, kiek ten barų užkelti ir daug ten visokių tų niuansų. Tai, tai ten... Oro paliks ir minkšta jau bus. Yes. Tai žodžiu, tai ten vat, visokio, tai gal to hidraulikos variklio apsukų reguliavimą ten pasidaryti, nu visokio tokių niuansėlių. Tai va, tai kitas punktelis, vikšrai, aksesuarai, tai vikšrai tokie yra pirminiam tam variantui dar jie palikti, bet kaip papildoma idėja, aš dar jos neatsisakau, bet yra variantas, galimai jos dar iš viso nuimti ir daryti savus. Gal ant keturių ašių staklių tekinti tiesiog plokštelės ir iš karto su laikikliukais, tada liks tai ašelės ir su raide ant su tokiam užkaišio, kad neiškristų. Ir galimai panaudoti gal nuo grandinės sujungimą. Nu, matysim, tai dar pagalvoti. Tai va, tai aksesuarų, tai dar visokių čia tokių laiktelių, kopėtėlių, ten visokių rankinų ten ir panašiai ten reikės, tai tų niuansų čia bus. Atrodo, kad čia tiesiog būtų planuojama rankinį įdėti, patalėjau čia tokį ir išsidėduotą. Žodžiu, tokio, pažiūrėsiu, kiek kantrybės bus, tas mūkmenas labai gal negriusi, bet kiek sakau, kantrybės bus, pasistengsiu detalizuoti šį ir, sakant, ir pačiam būtų smagu. Tai toks vaizdas tada, bet lieka kabinos vidus. Norėtųsi atsispausdinti, bet reiks vėl pagalvoti apie tą 3D modelį, atsispausdinti kabinos visos, žodžiu, agregatus, sėdynę kažkokią, tai pagal mastelį susėdus kažką tai reikia mąstyti, tai va, toks išpildymas visų tą projektą. Yra dar langai kabinos, bet aš jau buvau užsivalęs visus tos
kantelius, kur nuo frezavimo lieka. Buvau susidėjęs, pasižiūrėjau, priekinį stiklą bandžiau link, bet sugadinau, tai numečiau į šoną, aš jį dabar tiesiog bus kaip primatavimo galbūt. Tai reikia dar pamėginti, nes priekinį stiklą reikės šlengto padaryti. Pasidariau tokį moldą, bet nepadėjo. Dėja gražiai padaryti, kaip norėjau. Tai va, tai stiklus galbūt įklijuoti reikės, su iš organinio stiklo pjauto. Tai va tiek. Žinau, daugiau pabaiga viso. Jeigu kas nors turi ką dar gero paklausti, klauskite. Ne, čia yra optinė apgaulė, čia geriau pažiūrėjus, matos 4. Čia jis yra nesuspaustas, o nes golis išlindęs. Ne, yra 4. Yra 4, bet jeigu tai būtų, kaip sakyt, brūšlis varikliukai su trim laidais, tai tada reikėtų 6 iš viso, tai čia vėl niuansas. Čia gal reikės dar kitaip. Tai va. Tai žodžiu, tai nežinau, tai va toks mano darbelis, kuris trunka jau daug metų, vis atsiranda tų malkų, kaip sakant, kurios lenda į ratus, tai vėl pajudi, tai vėl sustoji, tai va, tai va, juda. Tai va. Yra dar tų dalių ir va, važiuokliai, ten, sakysim, to korpuso, bet dar nieko, sakau, nenoriu rinkti, nes ką nors sužirinki, privirinsi, tai viską vėl reiks ardyti. Eisi prie ko nors. Tai stengiasi taip kažkaip atrodo jau tą sudėlioji, bet vat vis kažkas kažkur išlindė. Nu, galimai. Svarbiausia, kad žinai, tas upas nedingtų, žinai, daryti. Nes, žinai, nu tai strėlė aš jau, vat, kiek čia virinu, taip vis prabėgom jau bus kelios savaitės. Išlėkiu 3-4 valandam kokiam. Nu, aš toks biškutį, žinai, krapštukas, mano darbas toks pasikrapštinėt, tai žinai, tai čia teršiuosi, žinai, kiek laiko turiu. Tai va, taip ir viskas eina. Nesakau, kad čia greitai, neaišku, kada aš jį baigsiu, bet žodžiu, kaip sakant, juda į priekį. Tai va,